Kiklerden gövdesi gözlerinin açvo tenrinin Karaimų tikėjimas daunga susiformavo teri 8 amžiuje Mesopotamijoje, dabartinis Irakas, ir yra vadinamas karaizmu. Ši doktrina vieninteliu religinių tiesų šaltiniu pripažįsta Senąjį testamentą be jokių papildomų žodinių ar rašytinių šventojo rašto komentarų ar interpretacijų. Kiekvienas karaimas turi teisę pats ieškoti tikrųjų tiesų skaitydamas Bibliją. Yase şiklerinde siyit kabaklarda Karaizmo pradininku laikomas Ananas, Dovydo sūnus, gyvenęs 754–775 metais. Vėliau karaizmo doktrinos centras iš Bagdado persikėlė į Jeruzalę ir Konstantinopolį. Iš čia šis tikėjimas plito toliau į šiaurę, pasiekė Juodosios jūros šiaurinę pakrantę, Šiaurės Kaukazą, kur 7–10 amžiuje gyvavo Chazarų kaganatas. Didelės įtakos karaimų religijai formuotis bei plėtotis turėjo islamas. Mutakalimitų ir mutazilitų filosofinės dogmos, hanifitų ritualinės teisinės krypties principai. Karaizmo išpažinėjų reikšmingiausias dalykas – šventojo rašto Senojo testamento skaitymas. Senasis testamentas ir jame esantis dekalogas – karaimų tikėjimo pagrindas bei moralinis kodeksas. Sakınç bitiklerde aklegi köklerinin